Mes ant ruletės tikrai neįsim, mes eisim blackjack'ą. Blackjack'ą eisim kaip ponai, ant blackjack'ą, blėt, prapys neįma. Šo tai malinkį privės, blėt. Ar maliai tau, tėvai? Šonas, ane? Yes. Blėt, kurva ir nepadariau, eik tu nachui, meidėj, meidėj! 9-11, blėt. Блядь, стун про, мадафака! Блядь, нюхай бебру гавас, блядь. Алло. Ну хуриме. На нахуй! Хача! Герой тебе не спрок, не спрок, а буду. Вену зуйчу. Душуви. Антек бедяса здерес. Нахуй не свейка, стевас. Кто палаук? Кур... Moteris, bet viskas to pasakyta. Dabar pamaščiau, kad balet be reikalo aš čia taip drąsiai įvažiuoju. Reikėjo gal į gunšopą nuvažiuoti. Jebati. Aha, bažintėlė jau dega. Bliot, gražus vaizdas, uik tu nach... Nu, tipo, ne dėl to, kad bažnyčia dega, bet peizažas gražus, aš tą turėjau omenyje. Tu durnas, bliot. Čia aš ką... Bliot, hitmanas. I need to use the bathroom. Iš Absolution'o, hitmanas, blėt, jūs pažiūrėkit. Tverkina bičas. Ai, ne, blėt, kašioras, prašau. Opa, tėvai, chujovai mėtai. Pabandyk šitai. Gerojom mėsinėjimo darbų, kaip sakant, aš pizdinu. Tu sukas, abakeris tu! Aik nachui! Motherfucker, atskabink! Aš galvau, aš tikrai galvau, blėt, aš prisiekiu, kad jis iššoks, bet galvau, nu, come on. Negi bus bairis tas pats, kaip Outlast'o irgi pradžioj. Utenos regitrai tas pačias užduotis. Aha. Tip top, žinok. Iš pat pradžių su saulutė apie šį tikrai taip, tėvai. Uhu! Uhu! Čia buvo sik jumpas, you know? Agaga, nu... Pasirašė, mada... Juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis. A, paskutinis juokios aš, važiuojam. Sek, sek, sek. Uhu. Miba, stol, bai, baik. Ui, blėdži. Nu, pavež, tėvai, važiuojam į tą pačią pusę. Važiuok, pavelniu. Ne ten, stok. Gerai, apsiši galvą, einam peško mobilio. A, jūs šiur žaidime. Aš neįkyšiu. Aš kišėjęs jo banai vrod, blėt. Ramama. Hačia. Maladėts. Паркур, паркур, паркур. Хач. Ка? The fuck, man? The fuck was that? Kas čia per gaidės? Pasiunkas tą penką? Tai nereikia, patys padainuot galim. Jie. Blet. Pristato čia visokių. Lampečku. Kogi tu tie laužai, nubelė? Kogi tu tie laužai? Lau... O, blėt. Stubra man lauža, vyrūkas. Hačia! Kabėkit, ponas man... Uik, tu nafk, mansiokai. Nice bezdal. Nice bezdal, sir. Tu greit čia baigi, aš visur greitai ba... Ne. Blėt, stalkerį šitą vietą primena. Nežinau, kodėl, bet... Nespank, tėvai. Ir fle... Ta, flashlight'as mirė. Blėt, be šviesos aš mirsiu. O, aš atsimenu.
su šituo bairiu, karočia, su šita didinimo lūpa, karočia, su dėdė buvo praplykęs, karočia, aš pizdukas buvau, gal, blėt, gal kokį 7 metai, ir aš dėdė įplykęs plaukus, va čia uždėjau. Katinas. Kišenė. Ok, Danvorė. Jau ką moku, tai pizint metalą. Pjaut metalą. Heliko potter kirpirbirbirės. Taip, tikrai taip, Zygi. Viskas pizinti iš čia, ne? Jeigu mes biškį va taip va naisim. Ar gali būti blogai? Negali. Gali, kurva, subras, užaip tu naktį. Ar gražinsim gal? Sėskis kiturniau, blėt, tai motherfuckeris. Čia stūkas kažkur bus, ane? Nes į varpą pataikėm, blėt, į varpą pataikėm. Borsukas. Bober, kurva, ją pirdolė, bober. Pakol aš važiuoju ir bandau neskelti avarijas. Dar neusibezdėjęs. Prisbezdėjau, blėt. Aukšin kojam? Easy. Hačia. Važiuojam. Pakelimas yra. Nusleidimas. Blėt, ne tą paspaužiu, reiktų na. Ai, blėt, čia. O iktų na mane pačiups. Slėpkis, tėvai. Nepamatė, ne. Kiek subėgo. Bet nemato, gerai, reikia pakimarinti, paibat. Pizda, le Marija. Tai gerai, vyrų bičiuliai, gal sustaikom? Mission. O, iktų nachui, ką tu čia dirbi, žasinė?